Rokai, pirmą kartą dabar žaidėte per gimtadienį rinktinėje. Kokios tos emocijos, kai buvo galimybė tokia? Emocijos visą laiką geros. Kaip pasakyti, žaisti yra smagu visą laiką. O tos emocijos, gimtadienis vis tiek į antrą planą nueina, nes bandom žiūrėti savo uždavinius, į rezultatą per daug nežiūrėjom, bandėm taisyti, ką akcentavo treneris ir tiek. Prieš tai, kai buvo gimtadienis, jūs laukite gimtadienį, tą pačią dieną sužinojote, kad išvažiuojate. Dabar turbūt esate ramus ir dėl čempionato, tai kiek dėl to yra dar smagiau? Aš dar nesu ramus, nes mūsų 15 žaidėjų yra, tai... O tas, kad gimtadienis, tai čia žinot, ką, nu... Ta, kaip pasakyti, gimiau tada ir tiek, nu. Kalbant apie rungtynės, kaip jums atrodė jo? Manau, mes sprendėm, sakau, savo uždavinius, bandėm ištaisyti savo klaidas, ką akcentavom per treniruotės. Ir tiek, žiūrėsim, sakau, video, bet manau, tikrai neblogai išėjo, tik tai aišku, tų klaidų gal kažkur tai buvo vėl, bet nieko. Galbūt jau pamatėte, kaip stipriai galite atrodyti to krepšį šiandien? Taip, aišku, mes turim tikrai stiprią priekinę liniją, čia net nėra ką kalbėti ir manau, mes turim, kaip pasakyti, išnaudot tą, ką turim. Prie to išnaudojimo turbūt prisideda ir snaiperių ieškojimas, kadangi dvigubą gynybą po krepšių ir panašiai, kaip pačiam pavyksta tos progos atrasti? Kartais geriau, kartais blogiau, įvairiai, žinot, čia krepšinis tom ir įdomus, nes vieną kartą pataikė, kitą ne, tai čia... Mes, sakau, turim savo braižas, savo taisyklės, stengiamės, darom ir tiek, o kaip seksis pasižiūrėsim, sakau. Apie Rusijos rinktinę porą žodžių, tai bus, aišku, jau daug rimtesnis testas rytoj. Žiūrėsim, sakau, man atrodo, šiandien vakare pasižiūrėsim video, per daug pats, sakau, ką žinau iš tų žaidėjų, tai. Rusija visą laiką buvo pavojinga, tai, o kai bus, sakau, pasižiūrėsim video, ir tiek, ir pas bus aišku tada. Tai va.